Čia kraujas. Koks kraujas? Va čia, va. Kur? Žmogu, aš į rūsį neįsiu. Taigi, sveiki visi. Siliu visiems, taigi aš jūs nefilmuoju, nes tai uždraudė filmą dabar. Pas jie reikalai svarbus, kaip pas sakoma. Pas mane ar pas mus? Pas tave. Na ne. Taip. Tai va, šiandien mūsų video, jei. Filmuotume. Ką? Šiandien per baisį, kad filmuotume. Tai, mes einam į ligoninę. Va, iš naujo, Jėzų, ką aš per... Tai va, mes eisim, dabar einam į ligoninę. Uždaryta? Nežinau, kažkokia. Jo, tai va. Paieškosim, gal ten kažkas įdomus. Jo. Tai va, filmuoju. O kur jinai yra? Šta? Gyva, žmogau. Rimtai? Jo. Tai va. Ten galima jį. Jo, galima. Tu gal į vizą neįsi. Nu, surasim jį. Jo, Silvi. A ne? A ne. Tai va, labai diena. Kaip matote, pavasaris pas mus, kovo mėnesis, kovo galas. Jo, Silvi. Jo, jis gimtadienį švęs. Kalėdų. Kalėdų. Eik šiandien. Nori, kad aš tave pačiu vadas. Ne, gerai, gerai. Viskas. Mes lygiam žaist. O čia mūsų namai. Jo. Ja. Ten kažkas yra viduje. Silvio, baig, nes kažkas ten yra viduje, na. Aš neįsiu, Silvija. Nu, gal duok ranką, aš neįsiu. Ne, duok. Duok ranką. O kas ten bus? Tu nori viduje? Aš žinau, bet nu... Aš kaip čia įgimą, jau dėl to ar tokia pasiūlyju. Palaik, tu pirma, eik, prašau, tu pirma, aš neįsiu. Taigi, einam. Gerai, gerai. Silvio, jeigu mūsų privartaus. Einu. Žmogau, o jeigu kalina užsidarys ir mes negalėsim išėjit? Ir, o jeigu ten kažkas miega, kažkas... O čia yra Into hell 666. First love with. Mane bauginas seimas. Čia gal lauke. Eina. Tu lipsi ten? Tu atsiminti, pro kur galima išeiti paskui. Taip, aš atsimenu, ten ir man pačiau. Silvia, ten tau su prašau neįinam.
Dėl margėm helą ir rūkį. Eikį pirmą. Aš jau taip bijau. Tu susirė. Tai žinėko nėra. O jai. Ką? Tai įdomiau gyvenu. Ne. Einam. Ten kas yra? Ne, ne, ne. O my God. Tai va, einam ją pačiu. Man baisiausia, jeigu čia kažkas nepipsėtų, man būtų nebaisu, bet kai kažkas pipsi, man nėra baisu. Kamu, keigi. Jau kai tik pralandu šoksim. Jis įsidarusi nors. Mes čia atėjom, kad einam. Jo, einam ten. Einam Silvijo kalbą. Kur? Grafiti, pažiūrėk į SpongeBob'ą. Tai žinai, kokie čia žmonės buvo? Ar komandai ir girtų? Ai, nu šiaip jau. Tik mes. Illuminati. Kur? XD. Kaip faina. Šiaip jau. Nu tai reikia priprasti prie šitas kėdės. Prašau, be drąsų eiti. Ką? Einam. Kur? Viskas, einam. Ką? Einam į kitą, čia buvo kažkas trečias pasirinkti. Tik mes jau buvom turėjom. Čia jau čia buvo. Ten pipsėjimas didesnis. O jeigu čia bomba? Galiu? Čia ratas buvo. Matai, čia šitie mažuolai. Ei, daug iškart kitur dar. Aš tu malu dabar kokį čia padarėjau. Ačiū. Šiaip dabar aš įsidrąsiu, man baisu ten, kur yra tamsu. Va čia, pažiūrėjau, aš esu man nebaisu. Na tai... Mano kupinės pipsė. Na tai mano irgi sagas pipsė. Ne, nu Silvija. Silvija per duris vaikšta. Ne, nu Silvija. Tai aišku, čia gilvonė. Jeigu čia aš labai. Jeigu kažkas darys duris, vienas Jau, bet paskui tik, o, tu žinai, gatvė šitą. Aš tave žiniu, kaip gatvė vadinasi čia. Labai pačiai galima čia. Jau. Aš vos nenukritusi. O, my God, kaip čia tamsu. Aš bijau į tave tamsu. Pašviesi. Žiūrėk. Einu, aš neįsiu Silviją. Žiūrėk, kaip čia buvo? Kažkoksai... Kankinimo. Pavyk žmogus į ligoninę. Ai, rimtai. Aš nepagalvojau. Bet kas čia ant žemės? Kas čia kažkokas plunksnas Silvija. Ten irgi yra įgymas. Jeigu jie čia žudė paukščius. Jam pabaig, baig, baig. Davai, mano gimšą čia švesim. Dance. Davai. Aš pajokavau. Žmogu, šilk, šešio likmeti. Nema. Ačiū. Visi kambariai suėmė. Bet vis tiek atrakcija pradžiai buvo žiūrį baisų. Žiūrį. Ir skirtumas, kai ne ant baisaus pasivažinėjimo. Ir kai nežinai, ar tave nužudys ar ne. Ir čia pat išsamukti papščia daug paukščių plunksnų ir baisiausia teks. Tai paukščias, kai nori šalongas. Ai, nu. Ačiū ir skrenda. Silė, nu turiu pratingą. Ką? Nu turiu pratingą. Nu, tu ir pradinga. Tu ir užsinorėt žungų. Čia kraujas. Koks kraujas? Va čia, vat. Kur? Žmogu, aš užsineisiu. Kur? Nu, ką žinau, bet man... Ai. Silio, silio, palaukai. Silio, kai duosiu įkeltų. Čia kažką būtų, kad įdaužiu. Tai, aišku. Žmonių buvo pažiūrėjau.
Žiūrėk, čia visų šiukšlės. Tai jo, čia piknikai visokios. Žinai, ekskursijas dar. Žodžiu. Tuoj padarom ekskursijas. Gali palakyti, aš grinai negaliu. Šiaip reikia. Bet aš kažkaip... Pradžioje buvo žiauriai baisu. Aš eiktų savo, aš niekada gyvenime neįdrįšiu, bet jeigu ne Silvija, aš neįdrįšiu. Nes man būtų baičiau čia vienai stovėt, kol nai ten kažkur vaikščiu, žinot. Dabar, parodysiu jums tuoj apylinkės. Išorė va tokia. Žiūrėjau, bet įdomu, kodėl Grotan viską uždarė. O ten įdomu, kad šiaip ir ligoninė, ar psichiatrinė, ar ne. Grotan uždarė, po tokį uždarė. Ai, nu jo, dabar, kodėl tokia prasinga. Bet atrakcija šiaip gera. Čia gnai kaip ant amerikiečių kalnelių, eiktų savo. Pradžioje vapščia buvo žiauriai. Atsiprašau, kad taip negramatiškai kalbu. O jėzau, gramatiškai. Davėm du prieš pradžių. Aš noriu nusfotinti, kad reikia vandai. Negalėjau ankliuvą sakyti, žogau. Grįžti vėl, ne. Silvė, nenori iš išrūt. Žodžiu, dėl Silvės grįžtam į ligoninę. Man baisiau grįžti antrą kartą negu pirmą. Blebba. Silvė, gal neįlantą? Kiek jis varatinklių, visko čia yra. Ne, man antrą kartą jau netai baisu. Silvė, mama atsirsi kažkaip. Tai jo kažkas vandalo čia, pažižinai visur. Rūko. Jau tikrai išėjom, Silvija pasipatikinau, aš ir dar pasipatikinau. Padėsi man, žinai, aš stambesnė ir aš negaliu praeiti. Stambesnė. Išlindau. Aš pajėgiau. Kas tu patinka? Krypi. Jo, truputį. Ką tu darytum be manęs? Nežinau. Sėdėčiau namie ir žiūrėčiau serialus, vat ką aš daryčiau. Nu, va, ir neįdomu būtų to gyvent. Silė, vėl su mane palieki taip. Einame viršų. Nu, video. Kad aš nemirčiau, žinai. Aš kelias iš tikrųjų nebūkau. Persižagnau tave. Ką? Persižagnau tave. Ačiū. Nek. Ką? Nu, ne. Ką jis juda? Sėkmės, Silvija. Jau aš noriu, tai nenukris. Ja. Kas? Trafonovas nepavėtų. O dieve, mano Silvi, įsiduotumėt, jeigu nukrito Stefanas, vat, na čia, o dieve. Tai dabar aš lipsiu. O kad lipėjau aukščiau? O ten rimtai aukštai? Nubiškite. Jeigu Silvi nebijodama aukščių užlipa ir dabar jį baisu, žodžiu, pasimelskit už mane, prašau. Čia nepurvina? Nu, pažiūrėk į mano kelnes. Vadus tavim. Sorry, aš ne mirtinga, aš ne vampyra. Žiauriai baisu, man buvo žiauriai baisu, nes aš... Nes aš bijau aukštį, tai man... Aš man atrodo, kad nebijojau, bet biški. Nu, tiesiog. Nu, tiesiog yra tas... Jauduliukas. Normalų žmonės bijo. Kas? Kalnės mūksta. Paplaniai. Žiūrėk. Dar daugiau paplanėti įmanomų. Kokios ten? Žiūrėk, įdomu. Jėko? Nu, gerai. A, va, matėte pas mums surogą padažytą? Jo, aš turėjau taip pasakyti, atsiprašau. Ką pasakyti? Kad tu nesurogą padažytą. Nu, tai va, išgyvenom, biški krypi, kažkas išsigando. Nu, Šilė, kažkas išsigando. Ką tu veiksim be manęs? Tu net nenueiksim į tokią vietą. Tiškų. Mūsų kelionė baigėsi. Jo, blam, Basilijo, what the fuck? Gerai, žodžiu, like, subscribe visada. Mes jūs mylim. Ir Instagramą dar pažiūrėkite. Nu jo, bet parašykit komentarus, ar jums patiko tokio tipo video. Galbūt dar surasim kreipį vietą ir dar. Jo, vaikščiam tokias vietas, jeigu jums patiko tokia idėja, tai mes pasteigsim daugiau pavaikščiot. Jo, pasteigsim dabar dažniau kelt, nes mūsų žiauriai retas aktyvumas. Ar kaip ten sakom? Reikia mokytis. Stay in school, kids. Jo. Ate.